Jeigu gyvenu mieste, važinėju vienas ir noriu sėdėti truputėlį aukščiau, tikėtina, kad vienas geriausių pasirinkimų man tai nedidelis miesto crossoveris. O jeigu noriu rinktis iš premium, turbūt rinksiuos iš Mercedes-Benz GLA, BMW X1 arba Audi Q3. Tai, ką matote šalia manęs, yra pirmoji Q3 karta. Jos gamyba prasidėjo 2011 metais ir tęsėsi 7 metus iki 2018. Ir būtent 2018 buvo pristatyta antroji, kur kas agresyviau atrodanti Q3 karta, kurią, na ir iki šiol galite įsigyti naujų automobilių pardavimo vietos. Na, o varikliai, su kokiais galėtume atrasti, pirmos kartos Audi Q3 yra 4. Dizelinis 1 2 litrų darbinio tūrio ir jo arklio galios sviruoja nuo 120 iki 180. Benzininiai 3, 1,4, 2 litrų ir 2,5 litro darbinio tūrio. Aišku, pastarasis jau bus montuojamas tik į RS Q3 modelius ir galingiausiai savo versijoje gali turėti net 360 arklio galių. Nuo mūsų autoplius.lt portale dominuoja Audi Q3 su 2 litrų darbinio tūrio varikliais. Tiesa, dizelinių ir benzininių modelių kiekiai yra pakankamai panašus. Pažvelkime į priekį. Turime siaurus žibintus. Dienos žibintas yra štai čia, jis nėra ledinis. Įprastos Audi šeimos grotelės, rūko žibintai apačioje ir žinoma, mažytis quattro užrašas. Na, pažvelgus į šoną, automobilis kelia pakankamai mažai emocijų, bet tai turbūt yra dėl kiek nuobodokos spalvos. Iš detalių, arko apsaugas, apdaila štai čia apačioje, chromo apdailos aplink langus, aišku, turim ir chromuotus stogo bagažinės laikiklius, o pats kėbulas nuo žemės pakilęs 17 cm. Gale taip pat siauri žibintai, kurie man šiek tiek primena Spider-Man'o išskleistą tinklą, siauri atšvaitai, tikri duslintuvai ir... Dar vienas quattro užrašas. Interjere Audi mėgsta minimalizmą, gerai, kad mėgstu ir aš, čia mes puikiai sutarėm. Iš esmės, čia vyrauja dvi spalvos, šviesios lubos, tamsus vidus. Yra keletas šviesesnių detalių štai čia arba štai čia, bet iš esmės jie akis nekrenta ir labai nerėžia jos. Sėdynės šį kartą visiškai paprastos, nieko neišskirtinės, medžiaginės, sunkiai valomos, valdomos rankomis ir netgi nešildomos, kas yra kritiškai svarbu automobilį eksploatuojant mūsų klimatą. Visgi manau, kad daugumoje tokių automobilių rasit šildomos sėdynės, tiesiog kažkodėl pirkdamas šį automobilį žmogus jų neįsikomplektavo. Multimedija. Šį kartą man truputėlį kelia šypsena dėl savo dydžio, bet pažiūrėkit, kaip gražiai atsilenkia. Iš esmės, na, automobilis skaičiuoja 10 metus, tai raiška tikrai prastoka, kažkokių įspūdingų nustatymų irgi nesitikėkit. Viskas valdoma štai čia esančių ratukų ir aplinkui esančiais mygtukais, tai reikalaus truputėlį įpratimo. Visgi telefoną prisijung galim, navigacija yra, muzikos klausytis galim. Plius turim tokias funkcijas, kurių dabar nebėra naujose automobiliuose, tai reiškia galim įsidėti ir kompaktą, ir atminties korteles, netgi dvi. Klimato kontrolė 2 zonų valdoma štai čia apačioje. Iš pirmo žvilgsnio gali pasirodyti, kad čia įprastai yra 2 ratukai, kaip daugumai automobilių sutinkam, visgi ne. Čia yra mygtukai, šitie ratukai pasisko vos ir veikia kaip mygtukai didinti arba mažinti temperatūrą. Visa kita pakankamai prastai, atrodo gražiai, tai žodžiu, kabinėtis nelabai noriu ir galiu. Vairuotojų rodmenys aišku, kad nėra skaitmeniniai, jie paprasti, spidometras, tachometras ir taip toliau, bet šitoje vietoje noriu staptelti ir pagirti Audi už spalvų derinius, raudonas ir baltos spalvų derinys atrodo gražiai ir tikrai jaukiai. O aišku, per vidurį dar turim irgi baltai šviečiantį informacinį ekraną su pagrindinė informacija, o jis valdosi štai čia ant vairo esančiais mygtukais. Apie vairą pasakysiu labai trumpai, mažas, malonus lietimui, multifunkcinis, tik gaila, kad per 10 metų jau truputėlį apsitrynęs.
O dabar dėtuvės. Tai aišku, turim po vieną durysę, labai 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 gero dydžio, manau, kokį net 2 litrų butelį tikrai įkišit. Vienos didžiausių dėtuvių, kokias esu matęs mažuose automobiliuose. Toliau, turim labai patogią dėtuvėlę kairėje vairo pusėje, čia aš dažniausiai dėdu piniginę atsisėdęs į automobilį, labai patogu. Tada viena maža dėtuvėlė yra čia, maždaug telpa mano telefonas, 2 puodelių laikikliai. Porankis, neypatingai gilus. Tada turim po dėtuvę po kiekvieną sėdynę, kas yra labai pravartu kažkokiem tai pastovių vežiuojamiam daiktam. Jeigu priekį turim maišelį, tą maišelį galim pasikabinti už kabliuko, kad jisai visur čia mums priekį nesileidinėtų. Ir aišku, turim vieną dėtuvę štai čia, kuri yra tokia, sakykim, vidutinė, per daug nėra išpūsta. Gale, kaip visuomet, atsisėdau už savęs, kai sėdžiu tokioje pozicijoje, kaip vairuočiau automobilį. Ir pasakysiu jums, kad esu labai maloniai nustebintas. Keliam vietos daug, pėdom vietos labai daug, galvai vietos labai daug. Žodžiu, viskas labai labai gerai. Transmisijos tunelis didelis, bet perlipti čia problemų nėra. Aišku, dabar jau trūksta truputėlį vietos mano pėdom pačiam priekyje, grįšiu atgal. Toliau turim po kišenėlę už kiekvienos sėdynės. Langas atsidaro beveik iki pat apačios, turim 12 voltų jungti, aišku gaila, kad neturim porankio, bet turim ISOFIX tvirtinimus vaikiškai kėdutį, tik tai gaila, kad tie tvirtinimai išsidengia taip, nes kėdutį įsideda bent jau pusmečiu ir per pusmetį aš juos tikrai tikrai pamėsiu. Šito mažylio bagažinės talpa 460 litrų ir jeigu palyginsim su pagrindiniais konkurentais, BMW X1 talpa 420, gala 421, reiškia šitoj kovoj laimi Q3. Man labai patinka šitas dalykas, jis yra kietas, kaip kalbėjom su kolegomis, nuvažiavusi gamtą, čia galim pasidėti ir arbatą, ir sumuštinius, ir kitų gaivių įgėrimų. Bet galim nusimti, pasidėti jį šiek tiek į šoną. Bagažinė gili, dugnas nėra dvigubas, čia gal ir truputėlį problemėlė, nes bus sudėtingiau paslėpti kasdien vežiojamus daiktus, bet turim porą kabliukų pirkinių krepšeliam, turim tvirtinimus sunkiam kroviniui, turim, dėtuvėlę, kur turbūt visada vežiuosite savo donkratą. Sėdynės, aišku, irgi atsilenkia 40 prie 60 principų, bet, aišku, susidaro didelis kampas, todėl jeigu įkelsim lagaminą, tai įstumti jau bus sudėtinga, turėsim mestelt į priekį. Bet iš esmės bagažinė man patinka, į talpi ir pakankamai praktiška. O super dėdės mums įvardino keletą pagrindinių šio automobilio problemų. Štai jos. Rasoja žibintai. Sutrikus jų ventiliacijai taip pat gali atsirasti mikro įtrūkimai ir kauptis vanduo. Dėl pakliuvusio purvo gali sugesti panoraminio liuko mechanizmas. Taip pat pastebimas vandens praleidimas šaltuoju metų laiku. Benzininiai varikliai pasižymi alyvos valgymu po maždaug 50 tūkstančių kilometrų. Ties maždaug 100 tūkstančių kilometrų išsitampo grandinė. Tuomet reikalingas keitimas. Taip pat ties maždaug 100 tūkstančių kilometrų dažnai būna reikalingas turbinos reguliavimas. Taip pat pradeda gesti galiniai sailing blokai. Pasitaiko ir kūro siurblio, alyvos siurblio bei vandens pompos gedimų. Iš elektronikos elementų genda start-stop sistema, klimato kontrolė bei salono pečiuko ventiliatorius. O chromų dengtos detalės tiesiog neilgamžės. Dauguma pirmos kartos Audi Q3 turi 4 varomų ratų sistemas, išskyrus keletą modelių. Ir tai puikiai prisideda prie didesnio stabilumo ir saugumo kelyje, ypač jeigu kelio danga yra, pavyzdžiui, šlapia arba snieguota. Bet tai puikiai prisideda ir prie gero valdymo, nes automobilis iš tikrųjų kontroliuojamas labai gerai, sukibimas su danga, šiuo atveju sausa, labai geras ir galiu iš tikrųjų drąsiai važiuoti posūkį didesniu greičiu. Kalbant apie mažuosius crossoverius, man atrodo, kad čia yra vienas iš geriau valdymų. Džiugu ir tai, kad tas geras valdymas nebuvo padarytas komforto kaina, nes kalbant apie komfortą, irgi labai gera situacija, netgi gale sėdintis keleivis, važiuojant per kalniukus ar duobės, nėra svaidomas į viršų, kaip nemažoji daly mažųjų automobiliukų. Ir atvirai pasakius, galiu pasakyti lygiai tą patį, ką yra apie valdymo kokybę, man atrodo, iš mažųjų crossover čia yra vienas iš komfortiškesnių.
Greičių dėžė skaičiuoja jau 10 metų, bet iš tikrųjų, na, kulisa bent jau neišmalta, bėgiai jungiasi labai švelniai, labai tiksliai, tai viskas yra tvarkoj, plus greičių dėžė mechaninė 6 bėgių, tai 6 bėgis dar padės šiek tiek stupyt kuro užmesti, tai čia labai geras dalykas, bet į tokius automobilius yra montuojamos automatinės S-Tronic Audi dėžės, kurios pats bandžiau, veikia tiesiog puikiai ir sklandžiai ir jų bijoti nereikia, tai jeigu rasite automatinę, gali drąsiai irgi. Kalbant apie sąnaudas, tai situacija nėra ypatingai gera. Sąnaudas sviruos bent jau Vilniaus mieste, jeigu tokį automobilį eksploatuosit, nuo 8 iki 10 litrų maždaug. Ir tai priklausys nuo jūsų dešinės pėdos svorio. Ir jeigu jūsų pėda labai sunki, tai gali būti, kad sąnaudas pakils ir virš 10 litrų. Su garso izoliacija situacija iš tikrųjų yra gera. Mieste viskas labai gerai, šiuo atveju truputėlį girdisi padangos, bet manau, tai yra dėl to, kad jos pačios yra senos ir prastos. Išvažiavus į užmestį, gal truputėlį ir girdėsis vienas kitas vėjo pūstelėjimas, arba jeigu, kaip aš mėgstu sakyti, grešit variklį, tai gali būti, kad girdėsis ir apsukos, bet ilgai jūs to apsukų nelaikysit, nuleisit, išsilyginsit greitai ir važiuosit ramiai. Tai iš esmės, su garso izoliacija tikrai gera situacija. Na, o kalbant apie matomumą, tai priekį situacija puiki, gal ir nesėdžiu taip aukštai, kaip, pavyzdžiui, Q5 ar Q7 modeliuose, tai tiek toli virš kitų automobilių nematau, bet matau truputėlį daugiau. Langai dideli, veidrodžiai dideli, viskas tvarkoja, šitas veidrodėlis pakankamai aukštai, tai vaizdui netrukdo, tik tai gal truputėlį mažokas, pats veidrodėlis norėtųsi truputėlį didesnio, tada būtų aiškesnis vaizdas per galinį langą. Bet apart to viskas irgi yra gerai. Tai pirkti pirmos kartos Audi Q3 ar ne? Na, mano galvo, automobilis gerai valdomas, komfortiškas, stilingas, šiek tiek praktiškas ir netgi, žinot, neblogai išlaiko vertę rinkoje. Tai aš pasakysiu taip, jeigu patinka, važiuokite ir pirkite. O jeigu jūs su manim nesutinka, tai pasidarykite pagrindinius konkurentus, tokius kaip Volvo XC40, Mercedes-Benz GLA arba BMW X1, kurio apžvalgą pamatysit paspaudiant nuorodos esančio štai čia. Bičiuliai, iš manęs šiandien tiek, ačiū visiems, kad žiūrėjot ir gero ateinančio savaitgalio.